Sveiki mokiniai, šios matematikos pamokos tema – pinigų skaičiavimas. Užduotis atėmimui apskaičiuoti, kai žinomas turinys ir skirtumas. Mums prireiks matematikos vadovėlio. Atsiverskite jo 49 puslapį, pradėkime nuo pirmos užduoties. Suskaičiuokime, kiek pinigėlių matome paveikslėliuose. Pirmame paveikslėlyje matome dvi monetas po 5 litus, iš viso 10 litų. Skaičiuokime, kiek pinigėlių yra antrame paveikslėlyje, 5 litai ir 2 litai, iš viso 7. Na, o dabar suskaičiuokime kito paveikslėlio pinigėlius, 5 ir 2 yra 7, dar 2, 9 ir 1 pridėję turėsime 10 litų. Antrasis uždavinukas. Jame reikės apskaičiuoti nežinomą atėmimą, kai žinome turinį ir skirtumą. Prisiminkime, kaip vadiname skaičius, kai juos atimame. Skaičius, kuris yra pats didžiausias veiksme ir iš kurio atimame, yra vadinamas turiniu. Mes jį turime. Skaičius, kurį atimame, yra vadinamas atėminiu. Ir skaičius, kurį gauname atlikę atimties veiksmą, tai yra skirtumas. Taigi, sprendžiant antrą uždavinuką, mums teks rasti atėminį, kurio nežinome. Pradėkime. Turime 8 litus. Kelis litus išleidome atimami, kad liktų 7 litai. Nagi, gerai pagalvokite. Kokį skaičių turite atimti iš 8, kad liktų 7. Teisingai, 1. Taigi, pirma eilutė turėtų būti užrašyta taip. 8 minus 1 lygu 7. Pažiūrėkime į antrą pavyzdėlį. Matome iš viso 8 litus. Žvilgterkite į veiksmą. 8 minus nežinia koks atėminys, bet turi likti 6. Pagalvokite, kokį skaičių atėmę iš 8 gautumėte 6. Jei sunku jį surasti, galite mintise iš 8 atimti 6. Ir šiuo būdu rasite nežinomą atėminį. Pabandykime. 8 minus 6 yra 2. Patikrinkime. 8 minus 2 yra 6. Trečiąjį pavyzdėlį prašau išspręsti savarankiškai. Trečiame uždavinuke reikia taip pat rasti atėminį, kurio nežinome. Tai jūs galite naudotis mano patarimu. Iš turinio, atimdami skirtumą, galite surasti atėminį. Prašau spręsti savarankiškai. Na, ketvirtam uždavinuke, kaip matote, lygiai tas pats, nežinomi atėminiai. Jums juos reikia surasti. O spręsdami penktą uždavinuką, pasitikrinsite, ar gerai mokate apskaičiuoti skirtumą. Tai yra skaičių, kurį gauname atėmę. Sėkmės dirbant savarankiškai.